Geriat jau? Kas taip ir geria, dabar atsisėdžiu, galvoju, tai aš jau taip pat vartyvo. A kas yra? Man jau šiuo pravedo, kad jau turėjau, kad per šitinį labai svarbu. Taigi posūkiam, dėt. Dar kam nors sugalvosim. A tai geriau oras palikti? Ne, tai matau, gal kai kuriuo bus ir porą šiopų. Tai gali, tai aišku. A tik jūs norit lentynas daryti skirtingas? Ką? Taigi nieks ir... A tik kad daugį perdarinėjate?